Čia laida apie nelaimingus namų netekusius pelėdžiukus, dar nelaimingesnius tų pelėdžiukų gelbėtojus, apie gamtos apsaugos agentūrą, kuri baudžia miško kirtėjus ir valstybinių miškų sergėtojus bei rašinėlius spaudoje. Aplinkos ministerija. Štai kur ieškosime teisybės. Ir ne su bet kuo, o su pačiu gamtos apsaugos departamento direktoriumi. Paskutiniu metu kyla daug klausimų ir visuomenės susidomėjimas dėl miško kirtimų ir miško kirtimų vasaros metu, kuomet būna atveju, kuomet nukertami, kertant mišką, sunaikinama dalis paukščių lizdų, tame tarpe saugomų retų paukščių lizdų. Ir iškyla diskusijos, ką tai reiškia valstybinis miškas ir privatus miškas. Reikėtų skirti dvi sąvokas, kas tai yra privatu ir kas tai yra valstybinis turtas. Ta aiškiai apibrėžia mūsų įstatymai. Konkrečiai yra priimtas laukinės gyvūnijos įstatymas, kuri visa laukinė fauna įteisinta kaip valstybinė nuosavybė. Vadinasi, jeigu privatininkas turi privatų mišką, tai dar nereiškia, kad viskas, kas jame yra, tai yra privatu. Nors Konstitucijoje ir yra įteisinta nuostata, kad privati nuosavybė yra neliečiama, bet šiuo atveju aš dar kartą kartoju, reiktų atskirti, kas tai yra privatu, kas tai yra valstybinis turtas. Taigi paukščiai, kaip laukinės faunos dalis, yra valstybinė nuosavybė ir paukščių apsauga yra taip pat privaloma lygiai taip pat kaip ir valstybiniuose miškuose, taip ir privačiuose miškuose. Paukščių apsauga reglamentuoja visą eilę teisės aktų, tvarkų, taisyklių ir vienas iš pagrindinių būtų miško kirtimo taisyklės ir miškotvarkos, be abejo, miškotvarkos projektas, kuris ir yra pagrindas išduodant leidimą kirsti mišką. Ponas Budry, tai pasakykit, ar egzistuoja koks nors įstatymas ar koks kitas teisinis dokumentas reglamentuojantis ūkininkavimą privačiuose ir valstybiniuose miškuose? Ne, tai yra, aš minėjau, kad tai yra pagrindinis dokumentas miško kirtimo taisyklės. Dabar jis yra parengtas ir jį sudėta į vieną dokumentą daug tų tvarkų, sanitarinių, atvejinių, plynųjų kirtimų ir taip toliau. Yra vienas teisės aktas, kurio privalu laikytis tiek privatininkams, yra bendras privatiems miškam ir valstybinėms miškam. O štai gamtos apsaugos inspektorius sakė, kad uokso galima buvo ir nepamatyti, o tuo labiau jame buvusių pelėdžiukų. Galų gale, iš kur tam privatininkui žinoti, yra jo miške pelėdų ar nėra? Turbūt yra labai trumpas, standartinis ir dažnai kartojamas toks posakis. Nežinojimas įstatymo net leidžia nuo atsakomybės. Tai galima šį teiginį, sakinį karto daugelį gyvenimo sričių. Aš daug ko galiu nežinoti arba aš nenoriu to žinoti. Jeigu aš turiu, aš naudoju, aš privalau žinoti, kaip aš turiu naudoti, kiek aš turiu naudoti ir ką aš turiu saugoti ir kaip aš turiu saugoti. Dėl privačių miškų savininkų mokymų, tai yra buvęs ne vienas projektas, miškų urėdijos ir miškų departamentas, generalinė urėdija organizavę atskirus mokymus ir jie vyksta pastoviai, yra privačių miškų ir asociacija ir tikrai tie, kurie nori žinot, ką gali daryti savo miške, turi visas galimybės tai padaryti, ne tik tai klausydami seminarų ar kažkokių mokymų, yra dalinama medžiaga ir lankstinukai, išaiškinimai, santraukos įvairiausios. Tai aš tai galėčiau atmest tuos priekaištus, kad aš privatininkas ir aš jeigu nežinau, tai ką aš galiu padaryti. O kikilis iš tikrųjų, jis negali žinot, kokiam miške gyvena dar Lietuvoje tik piliečiams keičiami pasai, dar kikilių mes visiems pasų neįteikėm ir aš manau, taip ir nebus. Neturėtų tai būti ir paukščiui tai neturėtų būti jokio skirtumo, kuris
susisuko lyzdą ar privačiam, ar valdiškam miške, kadangi, kaip ir minėjau, apsaugos priemonės ir reikalavimai galioja vienodai tiek valstybiniam, tiek privačiam iš miške, kas liečia paukščių apsaugą. Ponas Budrys paminėjo privačių miškų savininkų asociaciją. Susitikome su jos pirmininku. Pirmiausia, tai aišku, sveikina tas dalykas, kad atsiranda žmonių, kuriam tas rūpi. Ir kelt kylančias problemas, siūlyti sprendimo būdus visada gerai, nes tos pilietinės visuomenės apraiškų Lietuvoje nėra tiek daug. Todėl bet koks toks sujudimas iš visuomenės pusės mano požiūriu, kaip dalyvaujančio nevyriausybinės organizacijos veikloje, jis iš tikrųjų sveikintamas. Klausimas tik tai ir ta energija, kuri yra nukreipiama būtent tą reikiamą linkmę. Antras dalykas, ką noriu pasakyti, tai įstatymai šiuo metu reglamentuojantis veiklą miškų ūkiai, tame tarp ir privatų miško savinti, įpareigojantis teisiniai aktai yra griežti, labai detalūs ir tai reikėtų jų laikytis ir iš tikrųjų daug gyvenime dalykų nereikėtų netgi išnekėti. Tame tarp ir apie paukščių, lizdavičių apsaugą yra labai aiškiai ir labai griežtai reglamentuota. Todėl čia galbūt nereikėtų galvoti apie naujų kažkokių taisyklių įstatymų kūrimą, bet apie tiesiog priemonės, kad būtų laikomasi jau sukurtų. Nes antraip kūrimas teisinis nihilizmas. Yra įstatymai, yra reikalavimai, jų nesilaikoma ir tam, kad pateisint savo neveiklumą, kuriame dar papildomi, gaunasi absurdas. Tai, kad mes nesam priešai gamtos, atvirkščiai mes esam mylėtojai. Viską darom, tikrai darom tam, kad ir gyvūnai laukiniai, paukščiai, ten rastų vietos. Ir dėl to, sakysime, mes esam net ir toliau dabar, einame už šiuo metu, kadangi tas kirtimas, toks kaip pats procesas, tai yra, buvo gana ilgai trūkdavo dėl ko, kad aiškia, tai būdavo mažai mechanizuotas darbas. Būdavo rankinis darbas, po to truputį tapo truputį motorizuotas, kaip vadinkim, su motopiuklais pjaudavo, o dabar šiuo metu jau yra visgi ir įsigyja urėdijos galingas kirtimo mašinas, vadinasi, harvesteriai, tokie vadinasi, kombainai miško, kurie gali per trumpą laiką pagaminti daug medienos ir iškirsti didelį plotą. Tai dabar tai jau galima sauliaisti ir per trumpą laiką kirsti tam reikalingą iškirsti plotą. Ir dėl to tokia iniciatyva kilo iš generalinės miškų urėdijos, kad tiesiog viešai aptarsim dabar be abejo tiksliai, bet ruošiamasi pateikti svarstymui būtent uždrausti vis kirtimus pagrindinius nuo balandžio 15 iki birželio 15. Tai dviem mėnesiam tam būtent paukščių perėjimo periodai. Visuose ūkiniuose miškuose. Aš nekalbu apie saugomas teritorijas. Jie turi savo statusą jau šiandieną. Bet kalbu apie visus kitus miškus ūkinius, kurių yra Lietuvoje, viso Lietuvoje yra apie 2/3, tai yra ūkiniai miškai, 70%. Kiti yra kitų paskirčių miškai. Tai būtent tuose ūkinėse miškuose, kur pagrindinė mediena iš ten yra gabenama, tai mes, aišku, siūlysim dėl savo valstybinių miškų. Už privačius negaliu atsakyti, nes šiandien mūsų yra funkcija, bet valstybinės miškuose mes siūlysime apriboti tą būtent ūkinę veiklą, būtent pavasarį tuo metu. Tad tikrai tada jau taip yra padarę mūsų kaimynai Estai, aš teiravausi, taip yra jau padarę nesenai. Tai tada tikrai mūsų negalės niekas prikaštauti net bet kokiam miške. Aišku, pavasarį mes užsimsim kitais darbais, bet aišku, sureaguos vartotojai medienos. Sureaguos, nes to nebejojame. Tada tikrai bus kažkur, tai kažkam tai trūks medienos tuo laikotarpiu. Čia labai sudėtingas dalykas. Taip jau viską uždrausti, bet mes siūlysim tokį sprendimą priimti. Jeigu aš teisingai supratau, tai gali būti, kad valstybiniuose miškuose greitų laikų ūkininkauti, tai yra kirsti medžius, galima bus tik žiemą. O ką apie tai mano privatininkai? Kiekvienas sprendimas, kiekviena priemonė turi būti pamatuota, nes sprendimai turi būti subalansuoti. Ir aš pasakysiu, ką turiu omeny. Aš tiesiog žiūrėdamas ir stengdamasi suprast tuos gamtosaugos entuziastus, kurie reiškiasi, tiesą sakant, man asmeniškai jų tą nuostatą saugot gamtą mylė tikrai priimtina. Bet vat, reikėtų pavertinti, ar vieną priemonę jinai neišauks dar blogesnių dalykų. Juk sakykim, kam kertamas miškas?
tam, kad pagaminti medieną ir šios pagaminti medinius namus, baldus, kažkokią kitą produkciją ir ta mediena jinai ne iš karto pagaminama, jinai susandėliuojama, nuvežama ir įsivaizduokite, jeigu paliekama bus tik tai esant šaltam laikotarpiai, žiemos dabar labai menkos, kitą kartą ir neįvažiuoti tos miškus negalima, bet jeigu palikti tik tai tada, kada yra įšalas. Tai pramonė per mėnesį pusantro Lietuvoje turės sukaupti visą kiekį medienas ir jį kažkur susandėliuot, laistyt, prižiūrėt. Įsivaizduojat, kokios sąnaudos, ne vien tik tai energijos, elektros, kūro, bet reikia tuos rastus laistyt, ne, prižiūrėt, kažkokius tai aikštelės plėst, kur būtų galima. Todėl ar keletos, kad ir tikrai šitą vertingų paukščių jauniklių įsaugojimas visoje visumoje, atsivers tą žalą, kurią padarys tos ekonominės priemonės. Nes šitoje vietoje, man atrodo, reikalinga tokia atvira diskusija ir įvertinimas. Aš iškilu šitam atveju domėjausi ir pas ornitologus, ir pas miškininkus specialistus, mokslininkus, vis dėlto, kiek pateisinimas galėtų būti tos priemonės. Tai patys ornitologai pripažįsta, kad dabartiniai reikalavimai apie lizdavestės nevykdyti jokių kirtimų, nu, pavyzdžiui, paimkim, ar juodąjį erelį, ar šitą suopį, ar kitus plėšrius paukščius, juk iš tikrųjų yra apribojama. Juodojo gandro apie lizdavietę 25 hektarai išjungiami dabar iš viso naudojimo. Ir tai yra gerai, paukštis baikštus, tačiau net žiemos metu nevykdant jokių tarpinių kirtimų, to lizdavietės užauga aplink kitais medžiais ir paukščiai įsikelia iš tenai. O jeigu įvertint vien tik tai juodųjų gandrų, kuriuos tikrai lietuviai gerbia, myli ir miškininkai stengiasi, kad jų būtų daugiau, mes turim Lietuvoje apie 800. Tai po 25 hektarus apie kiekvieną lizdavietę, jeigu yra įskirta, tai vien tik tai juodojo gandro susidaro didžiuliai apie 40-50 tūkstančių hektarų plotai išimti iš visų išnaudojimo praktiškai padaryti rezervatais. Na va, ir taip blogai, ir taip negerai. Ir vėl reikia diskutuoti, kalbėtis, spręsti ir ieškoti išeities. Kaip ir visada, ta pati istorija. Neįgėjai laimėjo, nei miškininkai prarado, nei privatininkai nukentėjo. Tai kas belieka, ponai? Manau, tik dainuoti. Lanko į drugys.